Turim čia tokį labai nefainą pavyzduką. Volvas, ką žinau, kokių 12 metų gal naujesnis, nežinau net. Nu kažkas panašiai. Žodžiu, benzas D5, ne D5, o T5, benzinas, turbina 5 cilindrų, nu žodžiu, šiaip net nesvarbu koks variklis, bet buvo mažai tepalų, buvo važiuota, nu, ta prasme, nepažiūrėta, matoklis nėra elektrinės, jokios, niekas nerodo salone nieko. Užsidegė vieną kartą lemputį, ta prasme, ir užteko, kad vieną kartą neužsidegtų tepalų slėgių. Ir žodžiu, jo, suvarė indiklus, esmė koksai kaip ir moralas būtų, tai kad kol lemputė nedega pas mus tepalo slėgio spidometrė, tai nereiškia, kad čia viskas ok yra. Nes, pavyzdžiui, iš pradžių, nu, kažkiek mažėtų tepalo, jo jau nepaima, ten biškį oro paima, tarkim, jeigu su oru pradeda varyti ten indiklus kažką, tai jau yra labai negerai. O kol taip varo su oru, ten kažkokia dalis, tai dar tikrai neužsiteks lemputė tepalo slėgio, nors iš tikrųjų labai yra jau negerai. Tai va čia būtent realiai taip ir buvo, kad iš pradžių neužsidegė, nieks nežiūrėjo ten tų tepalų. Tiesiog, nu, savaime aišku, ten kiekvieną dieną tikrai nežiūri ten visi žmonės tepalo lygių. Ir šiaip nėra kaip ir normalu gal čia žiūrėti kiekvieną dieną, koks tavo tepalo lygis. Esmė, kad nepasisekė, suvėlė indiklus, prasuko ir dabar lupu lauk tą variklį. Žiūrėsim, kiek čia tos bėdos yra. Tos bėdos jau yra nemažai, nes reikia lupti variklį, reiks lupti veliną, nes yra velinas jau užveltas. Žodžiu, tai indiklai jau susilydę buvo. Galima sakyti, problemos iš nieko. Tai, kad iš nieko neprisidaryt bėdų, tai yra, nu, žodžiu, gera mintis pasitikrinti bent mėnesį kartą tepalo lygį. Nu, jau Volvaką saugiklinę padaryti sudėtingą, tai tikrai pasistengė. Tai nusiėmė čia iš pradžių šitą dangtelį ir matai čia saugiklius, kad rodo kaip ir viskas aišku, saugikliai ir rėlės. O pasirodo dar čia šone dangtelis nusiėmė prasiknisus ten, žodžiu, nes jisai belė kaip sunkiai nusiėmė. Ir čia turim dar saugiklių. Ir tada dar pati saugiklinė išsardau, kad, nu, aš čia iš esmės ardžiau tai dėl to, kad pravotkę variklių atjungti. Bet esmė, kad čia išsikelia dar šitas ir čia randam dar rėlyčių ir saugiklių. Tai čia nežinodamas užsiknėsi iki negyvumų. Ir dar išsardo taip lievai čia. Kad kuo toliau, tuo daugiau randu visokių reikaliukų, kur buvo, nu, matosi, kad kažkas buvo daryta. Ir kaip pavyzdžiui, čia vat ant tepalo aušintuvo, tarpiniais nekeistos, bet hermetiko pritepta, tai tokioje vietoje čia yra labai blogas ženklas, nu, ta prasme, labai neprotinga tepti tepalo aušintuvo kažkokiuose, kur tepalo kanalai yra hermetiku. Esmė, kad čia buvo kažkas daryta. Tai kažkas tai čia greičiausiai po avarijos tą mašiną, nes matėsi ten yra langeronas virintas ant mašinos. Greičiausiai aušintuvas buvo nukirstas ir čia jį keitė. Neaišku, dar kažką čia gal darė. Nu, esmė, kad, nu, kad kažką daryti tikrai, nes matosi vienur kitur ten kažkas tai pajudinta. Čia dar šrotiniai detaliai matosi, kad jie yra užrašai visokie. Na ir šitas hermetikas, tai žodžiu, gali tiesiog labai fainai, sėkmingai pasiekti kanalų stepimu. Ir kokį nors kanalą užkišęs, labai sėkmingai suvarys, ką nors, nu, ta prasme, negaus tepimo tą vietą ir sudils. Tai čia, aišku, visko gali būt, kad taip ir įvyko ir dėl to čia tas įvyko finalas, nu, kaip ir tas tepalo dingimas, gal ir nelabai būtų paaiškintas. Čia, aišku, gali būti ir turbina ir gali būti ir gumelis, bet šiaip mašina nėra sena, tai gumelis nelabai, turbina gal irgi nelabai. Rida nėra kaip ir labai didelė, nors ta rida neaišku, kaip čia kas, kad čia matosi perikūpas daręs, tai žodžiu, visko čia gali būti. Na, esmė, kad žodžiu, dabar įsilupsim tos stūmoklius, išsimatosim švaistiklius, kiek jų yra blogų.
kiek čia tos bėdos, ar velenas bus užveltas, ar nebus užveltas. Nu, ta prasme, kad prilipęs indiklas, ten vienas tai tikrai yra, bet jį nupoliravus gali būti, kad ten nu, pats velenas nepasižeidė, tik indiklas išsilydė ir prilipo, nes jis vis tiek minkšto metalo yra padarytas tas indiklas, o velenas kieto. Bet čia aišku, tas paaiškės tik tai, kai velena išėjimą mes nuvešim ir kad nupoliruotų. Arba patys iš pradžių galėsim nusigremžti ten, pasižiūrėti realiai ar išmero yra, jeigu yra, tada poliruot. Tai viskas praktiškai taip, kaip ir atrodė, taip ir yra. Išardėm čia viską. Ir pagrindiniai indiklai atrodo pusė velnio, kaip ir buvo tikėtasi, kadangi nebuvo visiškai užstrigęs užkalęs variklis, tai reiškia, žodžiu, pirmiausia paliečia švaistiklinius indiklus už tai, kad tepalas eina per pagrindinius indiklus, tada eina į velną ir per velną į švaistiklinius indiklus. Tai jeigu, nu, taip sakant, jeigu jau tepalo trūksta, tai pirmiausia jau pritrūksta švaistikliuose, nes jisai pačiam gale jau gaunasi, tas tepalas turi išeiti. O, taip sakant, jau švaistikliai, kai susimala ten, užvelia, pradeda kalti ir panašiai, tai, ta prasme, tik tada jau pradeda jausti ir pagrindiniai indiklai. Iš esmės, tai jie gauna geresnį tepimą negu švaistikliniai. Ir švaistikliniai, kadangi ten taškos išvaistosi, tai jiem turi būti stabilus tepimas, kad jie išsilaikytų ir žodžiu. O tas, vat, kur yra ant kaklo, tai šitas yra paveltas ir už tai mums dabar strigo velenas sukant. Nu, ne iš jo normaliai su ranka prasukti, jau kai švaistikliai visi tiksliau stumokliai išimti, turėjau jisai suktis labai lengvai. Bet nesisuko, nes, nu, žodžiu, kažkas čia su šitu yra. Ir vat, klausimas dar, gal čia būtų deformacija kažkokia įvykus. Nu, šiaip nežinau, šiaip labai įdomiai, kad vien tik tai šitas ir vien tik tai šitam gale, o ten blokė kaip ir normaliai irgi atrodo. Tai vėlgi čia, aišku, išsimatuosim velenų, visus šitus gulevietės visas. Greičiausiai su visom bus viskas gerai išskyrus šitą yra glaustuko, nu, ta prasme, nes jinai buvo pavelta. Bet čia irgi spėjau, kad bus viskas ok. O vat su švaistikliniais būtent kaklais, nu, tiksliau, gulevietėm. Tai greičiausiai bus čia prastai. Vienintelį tai šita, manau, bus gera už tai, kad jinai... Man to, nu, biškį užvelta labai nedaug, bet dar, taip sakant, kažkokį tepimą gavo ir dar išgyveno. Na ir šitas, žodžiu, čia jau stipriai užveltas, paskui tas irgi stiprokai užveltas. Šitie buvo mažiau užvelti, o šitas beveik visai neužveltas. Tai galim taip tą ir matyti ant švaistiklių pačių, tų indikų visų visko. Dėl to prasukimo, kas realiai prasukimas įtakoja, tai ar mes galėsim naudoti tą švaistiklį ar ne. Aišku, reikia bet kokiu atveju, jau šiuo atveju, tai būtinai iš viso, šiaip bet kokiu atveju išsėjimu švaistiklį, kad ir viskas buvo ok, su to varikliu reikia išsimatuoti, ar nėra elipsės čia, tai matuosim šitą dalyką, bet jeigu jis prasuktas, tas buvo švaistiklis, nu, indiklas prasukęs švaistiklyje,
tai jau praktiškai 100%, kad jisai bus su elipse, arba dar plius ir išdėlimas, tai tada, žodžiu, visai nieko gero. Ir šiuo atveju gaunasi, kad vienas buvo neprasuktas sindiklas, tai va šitas va antro cilindro, ir dar vienas buvo penktas, šiek tiek prasuktas, labai nedaug. O visi kiti, žodžiu, yra prasukti ne taip jau menkai, sakykim, čia tai matosi net pajuodę, tai yra pakaitęs, ir čia 100% bus elipsė, ir čia ir išdėlimas, aišku, greičiausiai bus, nes čia indiklas net, kaip matot, jisai išsilydė ir išsiplėtė viena dalis jo, tai žodžiu, ir čia ištryško, žodžiu, čia tokie visokie, vat, įdomus dalykėliai, šitas mūsų antras, kaip sakiau, sveikiausias, tai visai gražiai atrodo, ir va, galim palyginti dar, kaip atrodo prasuktas ir neprasuktas. Švaistiklis, tai šičia neprasuktas. Matom tokias zvoningavimo žymes, kur yra jos, nu, tokias tiesiog realiai tokio pačio principu honinguojasi kaip ir gilzės. Šičia va tokios jos vos vos skersos, kaip matom, eina. O čia kur prasukta, nu, tai matosi, kad viskas spindintis paviršius ir kad tokio dryžiais viskas nuėja. Tai, žodžiu, jau toksai, tai mest lauk praktiškai iš karto užsimerkus. Bet dar, kaip sakiau, matuosim čia viską. Tai matuosim, žodžiu, dabar mes veleną, matuosim, dar užsidėsim šitus, šitą visą veleno pagrindinius, tą plokštę visą, išmatuosim visas elipsės, tai čia greičiausiai viskas bus ok, tik tai dėl šito klausimas gali būt, kad čia kažkas įvykė, dėl to, kad tas indiklas, nu čia kaip gaunasi viršutinis padilės yra, o šitas normaliai atrodo, tai kažkas čia, žodžiu, aišku, greičiausiai tiesiog tapimų pridrūko ir kažkaip čia kažkas, nes vis tiek gaunasi veleno indiklai, didesnė apkrova gauna ne čia, kur šitas vat yra įdėtas, bet kur kita dalis jo yra, kadangi visas sprogimai vyksta veleną stumia žemyn, tai už tai gaunasi apkrova didžiausia toj vietoje jo ant švaistiklių atvirkščiai, gaunasi, kad apkrova didžiausia yra šitoj vietoje ant šito indiklo. Štai, kad vėlgi sprogimas vyksta žemyn ir spaudžia čia. Tai vėlgi dar vienas dalykas, kartais nusėmus, nu realiai ne kartais, o visada nusėmus švaistiklinį tą indiklą, o šitą kakliuką, tarkim, atsisukom, nusėmam, ir kur yra kakliukė šitam indiklas, jis visada atrodys gražiau. Tai jį nusėmus pasižiūrėjus, o čia kaip fainai gerai, gražiai atrodo, tai dar nereiškia, kad šitas geras, nes šitas visada labiau dirba ir visada yra baisesnis. Kas liečia stumoklius, tai šiuo atveju, kadangi čia grinai dėl tepimo trūkumo reikalai visi buvo, o stumokliai žiedai čia viskas, jie to tepimo pasigenda, sakykim, pačiam jau gale. Nu, ta prasme, jau kai viskas čia būna užvelta ir užstrigę, tai greičiausiai, kad su šitais dalykais viskas bus gerai. Aišku, mes irgi pasimatuosim stumoklius čia tos išmėras ir gilzių elipsės ir panašiai. Bet šiaip, kadangi nekaitimo kažkokios problemos buvo, o tepimo, tai su jais greičiausiai viskas ok. Ir toliau dar vis dalykas, kad jeigu norėtumėm, nu tiksliau, jeigu kyla klausimas, ar galima remontuoti tokį išvaistiklį, kuris yra prasuktas, kurio išmėra didesnė, arba elipsė yra, arba ir tas, ir tas, tai vat būtent šitus švaistiklius, kurie yra vadinami laužtiniais, jie yra nulaužiami ir gaunasi, kad per tą laužimo vietą tu visada surenkant, kai jį uždėjinėjai, tai jisai visada užsidės tik tai vieną kryptim ir tik vienam švaistikliui tam yra padaryti, tu niekaip nesumaišysi, nu aišku, gali sumaišyti, priveržti ir sugrybavęs, bet esmė, kad jauti, kad netaip užsidėjau ir šiaip matai ir būna pažymėta dar. Bet iš esmės čia žodžiu tam yra padaryta, kad visada tiesiai, tiksliai jisai užsisuktų taip, kaip reikia, kad indiklą prispaustų idealiai. Ir šito tipo švaistiklių jau nieko negali padaryti, nes jis yra laužtinis, tai tu jo nu, nesuremontuosi, nes kitu atveju, kur yra centravimas su įvore ten ar kažkaip panašiai, ten kur yra tiesiog lygus paviršius čia ir lygus paviršius ant švaistiklių, tai jį galima suremontuoti, galima nušlifuoti tiesiog šitą dalį kakliuko arba švaistiklių arba ir to ir to, ir esmė, kad jisai tada prisispaudžia labiau. Ir tada, kai prisispaudžia labiau, tada galima vėl padaryti iš naujo išhoninguot šitą diametrą tokį, kokio reikia, kad indiklą įdėti. Bet vat šito atveju, kur yra laužtinis, tai jau nieko nepadarysi. Ir dar kitas dalykas, kad kai, jeigu jau tas remontuojamas yra švaistiklis, ta galiavė tie atsinaujina, pasidaro viskas ten su indiklu ok, bet jisai gaunasi minimaliai sužemėję, kadangi mes kaip viską prispaudžiam, tai čia tiek prasigoninguoja naujai ir jisai minimaliai žemiau atsistoja tas švaistiklis negu visi kiti. Aišku, jeigu visus mes darom, tai gal plius minus ten vienodai gali atsistoti, priklauso dar kiek ten ką goninguoja, šlifuoja.
Bet esmė, kad irgi nėra toksai remontos idealus variantas, čia tik tai tą darai, kai nėra kur dingti, kai nėra ten detalių ar kažkokiu panašiu būdu, tiesiog yra tokia galimybė dar. Tai prisiveržėm visus kaklus ant visų švaistiklių, kad čia, žodžiu, būtų tikslus diametras. Ir pradėsim nuo švaistiklio, kuris yra dar, atrodo, kad gyviausias, daugiausiai, žodžiu, šansų, kad jis yra geras. Kad galėtumėm tą bazinį išmatavimą pasiimti. Tai pažiūrim, kad čia yra 53 maždaug. Tada pasirenkam čia, aišku, ant šito vidmačio atitinkamo ilgio čia tą šuduką. Ir kadangi nežinom tikslaus diametro šito, tai mes, šiaip mūsų yra misija pasimato dabar, ar nėra elipsiai. Tai kai šitas nėra prasuktas kaklas, tai ta prasme, pas jį išmėra tikrai nebus pabėgus, gali būti tik tai elipsiai. Tai mes, žodžiu, jeigu šitam randam, kad viskas ok, pasigaunam čia diametrą ant šito vidmačio, tai tada galim kitus matuot pagal šitą. O šičia sukiuojasi skalė, tas nuliukas tiesiog rodiklį atsistoja. Ties pačia, nu, siauriausia vieta, kai mes čia įsidedam. Tai galim pažiūrėti, kad čia, žodžiu, vat, nuliukas ties ta rodiklė būtų. Tiesiog pasitikslinam. Reiškia, čia yra mūsų diametras, kurį mes, nu, toksai kaip bazinis, galima sakyti. Nu, ir tada galim pasukti ir pažiūrėti, ar nėra elipsės. Koks diametras palyginus yra kitoj vietoj. Iš čia matom, kad yra per 0,01 mm siauriau, negu čia, kur matavom. Tada dar pasukam kitaip. Čia yra irgi per 0,01 mm siauriau. Čia irgi siauriau, tai greičiausiai, nu vis tiek, bet kokiu atveju imam patį siauriausią variantą, tai vienu pasitaisom ant nulio mes. Tai čia yra panašu, kad siauriausia. Tada pasisukam ir žiūrim, kiek yra kitur plačiau. Čia praktiškai nieko. Čia beveik per 0,2. Na ir žodžiu, šitaip pasižiūrim mes elipsę. Reiškia, čia yra elipsė šitam švaistiklyje. Pati didžiausia vieta per 0,02 mm dalis. Tai realiai yra patenkinama norma. 0,03, tai jau, sakykim, tokia nelabai. Priklauso, aišku, nuo išmeros. Bet šitas yra geras švaistiklis. Čia yra tas antras, kurį mes tikėjomės, kad bus geras, tai jis ir yra geras. Imam pirmą, kuris turbūt baisiausias yra, prasuktas daugiausiai buvo. Ir pažiūrim, kaip išmeras skiriasi šito ir elipsiai. Na ir šitoj vietoj žiūrim, kad yra ledas. Bet tik nereikia apsigauti, nes mes pasukus vidmetį galim nustepti. Pasukom šitaip. Ir matom, kad per 0,03 čia yra plačiau negu šitoj vietoj. Jeigu dar pasukam, šitoj vietoj yra siauriau. Tai reiškia, kai pakaito. O vėlgi šitoj vietoj pažiūrim, kad čia yra per 0,04 beveik. Žodžiu, per 40 galima sakyti, kad čia yra susiaurėję. O šičia taip. O čia yra per platėję per 200. Tai 400 plus 200, tai yra per 600 elipsė ir šiek tiek išdilimas. Tai tiesą sakant, nėra taip baisu, kaip įsivaizdavau, bet jisai jau turi elipsę per didelę ir išdilimas dar yra. Tai viskas, vieno švaistiklio reikia. Šitas irgi prasuktas, bet ne tiek daug. Pažiūrim, ką turim su šituo. O, atrodo ne taip baisiai, bet jis turi elipsę iš karto sumažėjusio diametro šito kryptim per 200. Šitai pakreipus per 100, dar pakreipus, žodžiu, per 100 plus, o šitai pakreipus per 0,005 į minusą. Žiūrim, kas gero yra iš penkto, kuris atrodo irgi labai gražiai. Pažiūrim, ar jo ir išmėra labai gražiai. Šimtoji minusas, šimtoji plusas. Nu, su šito viskas ok. Tai turime tris švaistiklius gerus. Dar šitas irgi galėtų, ta prasme, įsidėti.
kaip ir nėra tragedijos. Tai realiai tiesiog sakysiu klientui, kad jeigu norint užtikrintai, tai reikia keisti tris švaistiklius, o jeigu mėgsti rizikuoti, tai galima keisti tik tai vieną. O kiti, sakyčiau, stebėtinai dar gerai išsilaikę čia tą prasukimą. Šiaip jau manau, dar kas pagelbėjo jiem prasisukti taip, nu, nesusigadinant, tai kad nėra čia spynų. Kad spynų nėra, tai šiaip nieko čia gero nėra, nes jie žymiai lengviau prasisuka. Gal net nebūtų prasisukę, jeigu čia būtų spynos. Esmė, kad nėra spynų ir tos spynos, kai jos jau prasisuka, tai tada čia, nu, įvaržos stiprios pasidaro ir iškraipo tą visą kaklą. Čia kadangi jų nėra, taip dar prasisukus, netaip jau čia ir tragedija įvyko, kaip matom. Dar beje šitą išmerą tiksliai galima susižinoti pažiūrėjus į indiklus. Prie indiklų aprašyme, kaip ir iki naujus, būna parašyta išorinis diametras, kokios normos yra. Tai pagal tai mes dar pasitikrinsim šitą dalyką, bet čia, kaip ir sakiau, kai vieną turim tiksliai gerą, tai jį pasimatavus galima ir pagal jį labai, tai prasme, tvarkingai įsimatuoti kitus. Tai čia kaip ir viskas aišku. Einam prie velino, išsimatuosim, kas ten dabar per reikalai. Na ir iš pradžių išsimatuosim šiuos tikrinius kaklus. Iš pradžių čia pažiūrėsim, kokios čia tos išmeros. Tai tarkim, vėlgi, tas, kur mažiausiai buvo prasuktas, tai pažiūrim, ką čia rodo. Mes dar nežinom tikslios išmeros, nes čia kartais būna jos tokios netikslios, to prasme, nu, čia pavyzdžiui, dabar yra 49 kablis. Tai gali būti, kad čia yra normalu, o gali būti, kad čia yra per 200 išdilę. Tai mes vat sužinosim pažiūrėję šitą dalyką, žodžiu, indiklus naujus žiūrint. Tai prieisim prie kompo, pažiūrėsim, bet čia esmė, kad yra visur čia dabar tokia išmėra. Aišku, irgi reikia apsižiūrėti, ar nėra vienur daugiau, kitur mažiau, nes irgi apkrovų skiriasi dyla. Jisai netolygiai. Čia, pavyzdžiui, šitas kur pirmas gerai paveltas. Čia jau turim 49,7. O šitai pasukus turim 47,6. Tai viskas šitas yra jau ragumbė, viskas jau reikia jį daryti remontinį. Arba kito velina ieškoti. Tai irgi žiūrėsim, ar yra remontinių indiklų pradžiai. Jeigu yra, tada galima apdaryti jį remontinį, išlifuoti. Jeigu nėra, tada kita velina iškart ieškoti. Tai čia pirmas cilindras toksai, tas kur baisiausias indiklas buvo. Dabar žiūrim trečią cilindrą, tai čia 49,98. Čia pagal išmėra, tai lygiai tas pats kaip ir antras cilindras, kuris mažiausiai gavęs visko blogio viso. Tai jeigu antras geras, tai ir trečias geras. Toliau ketvirtas išdilės, 49,74. Penktas atrodo neblogai. Na, o dabar einam prie kompo ir pažiūrėti, kokia išmėra turi būti veleno. Tai išmėra turėtumėm rast 49,98. Gali būti, kad iš pradžių matuojant netai pasakiau tos skaičius per kablelį, nes, žodžiu, jų daug yra ir biški kartais užgrybauju, kai reikia greit pasakyti. Na ir žiūrim, veleno skersmuo gali būti nuo 49,984. iki 50 lygiai. Tai reiškia, originaliai greičiausiai buvo apie kažkur tai 50. Pas mus yra tikrai mažiau, tai čia kadangi matom 49,984, čia yra pati mažiausia, o aš, kai matavau ten, jeigu nesuklydau, tai buvo po kablelio 9,7 kažkas tai ten. Tai eisiu dar kartą pasimatuot. Jeigu yra bent vienoje vietoje po kablelio 9,8,4,0, 9,8,0, sakykime, tai dar čia nieko baisaus, bet jeigu 9,7 kažkiek, tai yra, reikia dėti remontinius indiklus. Pasimatavom pagrindinius tos kaklus, šitas buvo pats įtartiniausias, tai viskas su juo yra ok, ties nuliukų viskas atsistoja kaip ir kiti. Ir jo, tai žodžiu, su pagrindiniais viskas ok. Na, tai padarė Volvo kauveliną,
padarė, žodžiu, pagrindinius ant pirmo remonto, už tai, kad vis tiek pagal dokumentaciją rašė, kad tai užlipa iš ribų, tai žodžiu, padarėm pirmo remonto, švaistikliniai, kaip ir sakiau, ant antro, už tai, kad buvo tie išdilę stipriai, tai jau ant pirmo netilpo tiesiog. Tai kitaip sakant, 0,25 pagrindiniai visi yra, o švaistikliniai yra 0,5. Čia ant tiek yra sumažintas čia diametras, reiškia ir indikos atitinkamai storesnis. Na ir šitam varikliui nelabai indikų mano programa duoda, iš vis šito variklio, čia amerikonas kažkoks, tai ten jie patys ir parinko, čia galima viską daryti ten. Tai jie patys parinko, surado tuos indikus, užsakė, viskas tvarkoj, tik vienas dabar niuansas toksai nedidelis yra, kad švaistikliniai indiklai yra parinkti ne 0,5, o 0,25. Tai reiškia, čia pirmo remonto, man reikia antro remonto, jie sugrybavo. Vešiu žodžiu, sakysiu, grybai duokit normalius. Aišku, visko pasitaiko, bet vat, esmė, kad būtina visada susižiūrėt prieš dedant, prieš kažką plėšiant realiai. Ar, nu, ta prasme, detalės tokios, kokios mum ir jų reikia. Nors ir ten parinko kažką, nu, esmė tame, kad ten, kai velino darį, tai velino darį dirbtuvėse, o jau dėl detalių, tai perdavė parduotuvės ten tam, nu, kur žodžius, ten detalės tas organizuoja, tai esmė, kad tas sugrybavo, ne tai, kad čia kažkas, tai žodžiu, esmė, kad nesusikalbėjimas. Toliau dar matavom gilzės bloko, viskas ok, idealios, čia realiai tas variklis nėra važiavęs daug, tai su bloku viskas ok, realiai, čia prasiplovėme jį dar. Kiek pačia šitas Volvas 2,5 turbo 2012 metų 5 cilindrų. Nu įdomiausia, čia taip pačia pustelna net virš vieno baro, bet paskui staigiai nukrenta, tai čia tokia taktika taip išeina jų.